Brangus Bernardinai LT skaitytojai, būkit pasveikinti. Pirmiausia, norime pasidžiaugti komandą Bernardinų ir aišku, jumis brangieji, kurie remiate, skaitote. Įsivaizduokit, jeigu Bernardinai LT neegzistuotų, jeigu nebūtų tos platformos, kur galime atsiremti, žiūrėdami į žinią kitaip, šviesiau, išsamiau ir tikėjimo nuotaika nuspalvinta. Kaip dažnai mes, matydami komentarus, nuliūstame, kad štai pasaulyje žmonės tik blogą mato, bet štai Bernardinai LT. Visiškai kitas požiūris, pristatymas tų pačių pasaulyje vykstančių įvykių, žvilgsniu, kuris nudažytas krikščioniška šviesa. Paremkime šią nuostabią iniciatyvą ir skaitydami, ir savo pagalbą, nes Bernardinai LT yra mūsų šeimos reikalas, mūsų šeimos iššūkis ir uždavinys išlaikyti šią žiniasklaidos priemonę mūsų tarpe.